grafikos tvirtovė. Ir tatukų formą nerasi tų 12 mečių dundukų. Apkolo grafikos šitovė mėnesį išlaiko niekas nenukovė. Ir reikia reklaminių skidelių. Ateik į formą neklauso vui tevelių. Unikalų šablonai visi lygus. Niekas nevadinami ponai diena iš dienos. Visko daugiau pakviesi draugus. Plėsim mes tas pačių. Visada rasi tau pagarbinį linką. Paspausk ant Facebook grupės. Patinka grafikos rojas projektas. Prižiūri ką lankytojim parodys. Rytoj iš čia gimsta idėjas naujas. Visas originalis, ne vienas panaudotas. Į pusę aktyvus gausi dovanų. Ilgiu pabuvęs, gal rasi draugų. Gal rasi draugų. Šaukykloje pokalbiai vyksta. Visi linksmai, niekas nepyksta. Kiekvieną dieną po naują dizainą. Ir viskas tik už nulinę kainą. Šaukykloje pokalbiai vyksta. Visi linksmai, niekas nepyksta. Kiekvieną dieną po naują dizainą. Ir viskas tik už nulinę kainą. Šaukykloje pokalbiai vyksta. Visi linksmai, niekas nepyksta. Kiekvieną dieną po naują dizainą. Ir viskas tik už nulinę kainą. Nulinę kainą.